Tavs mani važiuoji? Tas tai važiuoji? Aš važiuoju už vairą. Rytoj važiuosi su tuo vairu. Vyrai, agirdi, štai jie, kur dabar, žvaliniukos štai jie. Ainam į kiemą čia kurva, žvaliniukos mėti į latamą agirdi, nu. Į latamą, nu. Po čierko čia išeis, nu, kažkaip sumyšti vieną šį. Kada tu važiuoji? Važiuok šitą pro šalį. Ну и шанса. Прошел, что сделать. Ира, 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 Ира. Я сам сказал бы, Ира, шаля ворота я. Шаля ворота я. Что? Дарюха, стой я, как? Сурежь я, маня. Поступлю. Не, я бы не оставь, все ilgai planuosim, ateis aušra, ateis aušra. Tik tai nesakykite, tas senis sugundė jumis gerti. Aš kur tėvai sakysiu, tas kur tas senis supranta. Ainam, visi, į kiemą čia, ant žolinių, ainam, pas manis. Soliuk sir, ainam. Ainam visi. Mes ateisime, pasidėjęs. Patysi neteisi. Jau, ainam, Ainam kartu, tai vadinasi, kad jis man nepismazgūs, supratė. Būk man, mano, geras jaunuolis. Juk aš irgi